Klausimas, tu studijavai vitražą, ne? Akademijoje tai vitražas. Studijau pas Toškų ten visą nuo A iki B. Atpyliau. Bet Čiurlionio mokykloje... O Čiurlionio mokykloje studijau tapybą. Ir kai baigėjai, tai man atrodo, tu vitražą darydavai daugiau, kad užsidirbti pinigų, iš tikrųjų tapybą. Nu, vitražas tai toks dalykas, kur nelabai tenka įsireikšti. Ten jis daugiau toks visada architektūriškas, priklausomas nuo architektūros ir ne visur jisai tenka. Tai aš į vitražą daugiau žiūriu, kaip, nu... Daugelis tapytojų ir Šagalas, ir Matysas ten tuos vitražus dirbo, bet jie tokiegi nebūdavo jiems kaip, nu, čia kaip pagalbinis, bet vitražas man padėjo tą spalvą kažkaip tai, nu, pajusti, aš, kad tą peršviečiamumą, tuos luoksnius, tuos... Kas be tų vitražų studijų, kas tau darė didžiausią įtaką kaip menininkui? Kokie imponavo tarpytojai, kai ieškojai pradžioj impulsą? Ai, tai iš pat pradžių, kaip meno mokyklai, tai, nu, kai prasidėjo, tai viskas buvo, nu, vos nes socrealizmo stilius. Bet pas mus į meno mokyklą atėjo tokie labai, nu, kaip Stasiulevičius, Kisarauskas, tenai šitas Cipliauskas. Ir tie tapytojai tiesiog, nu, kažkaip tai atvėrė akis ir mes pradėjom jau kitaip žiūrėti tą visą, nu, tapybą. Ir jau ten kažkur meno mokyklai užsimezgė tas visas toks požiūris. Bet paskui, kaip įstojo akademiją, tai pradėdėsis Surga, jis labai geras pedagogas ir labai taip kažkur tai, nu, paskui ten įdėsia, ten ir Savickas ir nu, daug kas ten į... Bet išėjus, vis tiek praktiškai išėjau iš akademijos dar labai žalias supratimas ir net nežinojau, už ko griebtis, nes išeinant reikia surasti savo, kažkokią sritį, kur tu esi gali, kur tu ką. Ir kažkur jau taip po kokių 7 metų pradėjau maždaug surasti, ko aš noriu. Kas tave, ar koloritinė tapyba jaudina, ar tokia, nu, plokštuminė, ar tu nori per formas ir spalvas reikšti savo mintis, ar per tik tai formas, ar tik per spalvas, arba ne per piešinį, kaip daug kas. Tai kol surandi tą visą, nu, ko tu nori, tai kažkur tai jau praeina laikas. Nu, tai, ir ta visa technika, reikia per tą laiką pajust, kad ta ranka tą techniką jaustų. Vienu žodžiu, čia jau sunkiau. Bet tavo kūryba palyginti su kitu labai, bent iš pirmo žvilgsnio, atrodo visada labai vieninga, ne? Inspiracijos gamtoje, tos gamtos transformavimas, tos gamtos ir abstrakcijos, ir visada labai subtilus koloristiniai tonai. Ir ar veikia tave Petrulis, kuris panašius dalykus darė? Nu, šiaip tai Petrulis, tai, nu, aišku, jisai taip. Bet aš daugiau žiūriu, mane daugiau tokie koloristiniai, nu, kaip, aš žiūriu daugiau kaip į tokius, nu, kaip, nu, aš pradėjau, kaip pradėjau tapyti, tai nuo, kažkur pradėti nuo Ticiano, Algrieko, paskui tarinį, prie šito Delacroix, tų koloristų, ir tik paskui jau perinį prie Klėšo galo ir tenai tų visų, kur Matysas, kur jau, nu, kur man kažkur tai jau darė įtaką. O šiaip, nu, iš lietuvių, tai Čiurlionis, Petrulis, tenai Savickas, nu, ten tai visi koloristai, Paukštės, Kačkauskas. Kodėl tu neperėjai į gryną abstrakciją, kodėl aš kaip visą laiką yra užuomina į peizažą, užuomina į gamtą? Ne, tai mat, Surgailis teisingai pasakė, sako, į kiekvieną paveikslą gali žiūrėti kaip į abstraktą. Čia faktiškai, nu, kiekvienas paveikslas, ar realistinis, ar abstrakcionistinis, ar tos, gali žiūrėti į jį, nu, kaip į abstraktą tokį. Nes, nu, pavyzdžiui, kaip ir Kandinskis įsižiūri, atrodo,
ten abstraktu nieko, ne, kai įsižiūri, tai paaiškėjo, kad jis viską iš realybės daro. Jis įsižiūri į kažkokias tokias formas realias, nu ir daro kažką tai. Čia kai šita, toks, man atrodo, toks dabar, nu, jau gali būti ir net ir naturalistinis, jis gali būti išžiūrėtas, nu, kaip sakant, kiekvienas darbas yra žiūrėsi kaip... Bet man, kai aš tave taip ilgai pažįstu, kad ir net temai, man tai visada labai skiriasi nuo mūsų visų kitų kompanijos tuo dailininkų savo kartos, kad tu gyvenai šeimoje, bet toks kaip šeimininis vienuolis. Niekad bet daug kažkokių boheminio gyvenimo draugijų, labai aiškus toks sukauptas ritmas gyvenimo ir darbo, reguliarus net pasivaikščiojimai. Nu, visas tas, kas kitiems mums, nu, tas gyvenimas buvo toks labiau zigzagais visada, o pas tave toks susikaupęs ir toks, nu, net vienuoliai nesivadina, niekada neturi šeimos, bet pas tave būtų kaip šeimoje, bet su tokia susikaupimo tokia labai aiškia tokia tvarka ir tau ta disciplina tokia reikalinga tam, kad taip meditatyviai tapyti ar kažkokios kitos priežastys. Gyvenau maždaug vienkiemį iki kokių taip, nu, tenai prie Utenos, aš patiriu paskui prie Zarasų ir matyti toks kažkur tai ten, kai vienas gyvenė, tai pats viską, nu kaip sakant, kai vaikas jau pripratai būti, liktai vienas būti. Ir paskui net atvažiavęs į miestą, kažkur, nu, dideliam žmonių būry, vis tiek turi kažkokią savo pasaulį, kur galvoji ir, nu, ir tokioj tapybai, čia žiūri, nu, tos visos kompanijos, ar ką, juk faktiškai vienas kitą mes negalim nieko padėti. Mes esam tokie, kokie esam. Ir čia aišku, čia, nu, kaip sakant, kolektyvė lengviau ten vienas kitą ir taip, bet iš tikrųjų kiekvienas žmogus savo kapstus. Tai čia šitas dar senai, atsimenu, buvo, man atrodo, tai tik prasidėjo nepriklausomybė, buvo tokia bendra paroda, ten atsimenu. Šitą darau, man net kažkokį prizą davė. $50.